Sveiki visi, kas mumis remet. Sveikas gerbiamas Eugenijau Lastauskai. Sveiki. Sveikas Audriu. Sveiki. Ačiū už klausimus. Mes tikimės, kad laida bus ilga ir jeigu ji bus tiek ilga, kad ją bus galima padalinti į dvi dalis, tai mes taip ir padarysim. Programa maksimum 3 valandos, minimum 2. Programa būtų, aš pradžiu galvoju, iš pradžių atsakyti jūsų klausimus, o po to kalbėti apie einamus dalykus, kurie labai greit sensta dėl labai greit besikeičiančios operatyvinės situacijos prie Ukrainos sienų. Bet po to pagalvoju, mes eikim per klausimus ir juos pildykim, tiesiog jeigu mums kažkas dar užeina. Ir tiesa, tai yra dalis klausimų, kuriuos Genijus negali atsakinėti dėl savo įvairių pareigybių. O, bet galiu atsakyti aš. Jo, ir kai tu atsakysi, aš užblūrinsiu Genijų, kad pasimatytų, kad sėdi šalia ir girdi viską. Jo, čia jautrus dalykai, kariuomenė labai jautri yra. Gerai, važiuokim tada. Sušventim visus. Tautvydas Vaičeliūnas keletas klausimų. Tai pirmas jo yra, ar fizinis barjeras griovys palei pasienį bent ties jau su Valkų koridoriumi, ar padėtų jį ginti, ar neverta net pradėti? Nu, fundamentaliai geras klausimas. Jeigu taip žiūrėsim, dabar pagrindinis pažeidimas mūšio laukė yra skeveldrinis. Tai iš esmės mes kalbam apie tokį švino lietų, jeigu kalbėsim apie high intensity konfliktą. 70% panašiai sužeistųjų yra nuo artilerijos arba aviacijos ugnies. Tai tam, kad išgyventų mūšio laukė šiuo momentu, aš drįšiau sakyti reikalingos dvi savybės. Arba šarvas, po kuriuo tu sėdi, arba fortifikacija, kada tu apsikasėsi. Dar vienas dalykas, tai statiškas buvimas vienoje vietoje irgi tampa problematiškas. Tai yra, jeigu tu užsisėdėsi vienoje vietoje per ilgai, tai pakankamai galingos ugnies priemonės į tą vietą po tam tikro laiko tikrai įdės sviedinį bent jau kokį 120 mm, kuris iš esmės sunaikins ugnies tašką. Tai jeigu kalbėsim taip... Čia turi vieni prisišaudys ar jau smogs? Ne, tiesiog nu, atsiras kažkas, tai, kas pamatys iš kur šaudo, jeigu patys nesugeba, jie iškvies paramą. Arba tanką, arba artilerija, aviacija galiausiai. Ir yra toks geras toks filmukas iš Irako, jeigu žiūrėsim, tai juda kolona, susidūrė su pasipriešinimu, tada atsitraukė, laukia JTAC'as, Joint Tactical Air Controlleris, iškvietė, prispaudė priešininką, kad negalėtų išeiti su tiesioginiu ugnim, bam, JDAM'as į šitą vietą, viskas, pasipriešinimo nebėra. Tai jeigu kalbėsim apie tą barjerą kaip apie fortifikacinį rengimą, kuris leistų prisidengti nuo skeveldrų ir išgyventi ilgesnį mūšio lauką, tai be abejonės, kad verta. Mano prietelį, vat Čečienis, kur tekia, yra pašnekėtai, sako, pačioj pradžioj, nu, džigitai, taip kaip ir nelabai, nu, ne džigitai, bet to krašto žmonės į kastų važėjom taip su panika, bet po pirmų susidūrimų su Rusijos ginkluotusiam pajėgom supratom, kad kas reikia. tai šiuo atveju gal taip per sudėtingai į griovį, bet šiaip grioviai tai yra mokslinis būdas pratesti gyvenimą mūšio laukė. Čia dar yra kas papildyt galiu, kadangi iš esmės turbūt buvo pirmasis, kuris 14 metais pradėjo kalbėti, jog būtent pasienyje su Rusija turi būti pravesas normalus prieštankinis griovys ir atitinkamai tvorą pastatyta. Tai yra tai, ką mes dabar bandom daryti pasienyje su Baltarusija, tik tai be griovio. Ir tada ant manęs iš karto užsipuolė visa gauja